This is Telšė. Labas, su jumis Kiotmėm Alyga ir jos vedėjas Mantvidas Kiotis. Sveikinusi su jumis iš aštuntojo turo apžvalgos ir pradėkime mūsų apžvalgą su gražiu eilėraščiu, kurį parašiau jo paties žodžiais Mindaugui Čepui, gražiausiam A lygos interviu davėjui. Tai, Mindaugai, eilėraštis tau. Pralaimi, tau nulupa odą nuo širdies. Laimi, skraidai tu padebesiais. Greit, dzūkų tanką jie atriedės. Reik laimėt, jei nori liktų su Šiauliais. Na ir pirmasis dalykas, kurį padarysim, tai greit prabėkim aštuntojo turo rezultatus ir mūsų spėjimus. Tai aštuntąjį turą 0-1 laimi Banga, 0-1 Sūduva pralaimi Hegelmanui, Telšių Džiugas 2-1 nugali Šiaulius, Panevėžys 1-2 pralaimi Vilniaus Žalgiriui ir 1-0 Kauno Žalgiris laimi prieš Dainavą. Mano spėjimai, tai matote, kad atspėjau tik vienintelės rungtynės, kad laimės Vilniaus Žalgiris, buvau davęs labai daug lygiųjų ir blogas turas spėjimuose. Na, o dabar apie kiekvienas rungtynės ir pirmosios rungtynės vyko tarp Transinvest ir Gargždų Bangos. Ir čia 3 taškus išsineša Gargždų Tigrai, rezultatu 0-1 ten. Įsimuša įvartį pirmajame kelinėje gargždiškiai po sakykime, grubios Transinvest gynėjo klaidos. Aišku, dar ir neblogai gargždiškiai susitvarkė ir su antruoju gynėju, pataiko į vartų kampą ir 21-2 minutę įsimuša įvartį ir išsineša pergalę. Tiesa, visas antras kelinys ten priklausė Transinvestui, Banga leidžiasi žemyn, Transinvestus turi nemažai momentų ir gerų momentų, bet nesugeba įmušti įvarčio, Bangai šiek tiek sekėsi. Ir Devensas neišnaudojo savųjų šansų, turėjo tikrai vieną neblogą progą ir pačiame rungtynių gale turėjo dar vieną gerą šansą ir tikrai buvo gan sudėtingas smūgis iš oro ir smūgis gavosi gan stiprus, tiesiog kad kamuolys skriejo gerokai virš vartų. Tai tokios tos rungtynės ir sveikinimai Gargždų Bangai. Antrosios rungtynės Sūduva namuose susitinka su Hegelman komanda ir 0-1 nusileidžia. Pati rungtynių pradžia tikrai buvo labai įdomi. Tikėjausi, kad čia bus daug įvarčių, bet taip neatsitiko. Rungtynės vyko ant natūralios žolės, matėsi šiek tiek broko, kamulio šokinėjimų, nepavykę smūgiai. Ir baigėsi tik minimaliu rezultatu Hegelman naudai. Bet rungtynių pradžia tikrai buvo labai įdomi. Marijampolės Sūduva turėjo gan neblogas kontratakas, nesugebėjo išnaudoti savųjų šansų ir su kiekviena minute jiems darėsi vis sunkiau ir galų gale 40 minutę po standarto Steve'as Kingė muša įvartį. Neišsivalo aikštelės Marijampolės Sūduva ir nukenčia nuo standartų. Na ir su kiekviena minute, kaip ir sakiau, suduviečiams darėsi vis sunkiau ir sunkiau. Ir antrajame kelinyje nepavyko Sūduvai perimti iniciatyvus, nepavyko šturmuoti Kauno Hegelman vartų ir tokios tos rungtynės, kaip ir labai logiškas rezultatas 0-1. Na ir trečiosios rungtynės, Telšių Džiugas Šiauliai, 2-1. Telšių Džiugas iškovoja 3 taškus čia ir visiškai pelnytai. Pirmąjį įvartį muša Lukas Ankudinovas nuo 11 metrų žymos, muša labai galingų smūgių užtikrintai.
ir išsiveržia į priekį, ten Domingusas atlieka puikų perdavimą Traikovskijui, į gynėjų už nugaros, Traikovskis išnaudoja erdvę ir greitį, įsimeta kamuolį į aikštelę ir jo vėluodamas gynėjas, bandydamas kristi kojomis į priekį išmušti kamuolį, bet jo neliečia ir nukerta Traikovskio aikštelėje, puikus Traikovskio ir Domingoso susižaidimas, duetas, išnaudojo persvaras ir toliau rungtynės vyko pagal scenarijų ir tikrai Telšiai atrodė neblogai ir galų gale Kristianas Bela po Džiugo Aleksos tikrai neblogo perdavimo užpjauto iš dešinio krašto kamulio numeta Belai tiesiai ant kojos, paskaičiuotas labai gerai laikas, kur bus Bela tuo momentu, Belai beliko ištiesti koją ir pataiko tiesiai į vartų kampą ir 2-0. Tiesa, rungtynės čia nesibaigė ir per pridėtą laiką įvyksta labai nemalonus incidentas aikštelėje. Marius Paukštė, bandydamas gelbėti Telšių Džiugą nuo įvarčio, šoka į kampą, bandydamas traukti lietai krentantį kamulį ir nepastebėjo ar nejautė vartų konstrukcijos ir trenkėsi galvą ir petimi į vartų konstrukciją. Ir netenka sąmonės ir labai kraupus vaizdas, sunku žiūrėti, bet Marius jau yra atsigavęs, linkėjimai jam, pasiaukojantis žaidimas ir todėl Telšių Džiugas ko gero yra antroje vietoje. Tai labai kovinga komanda, kuri netrukus susitiks su Vilniaus Žalgiriu, matysim, kaip jiems klostysi ten. O čia sveikinimai Andriui Lipskiui ir Telšių Džiugui, kad daro labai nuostabų darbą. Na ir ketvirtosios rungtynės. Praėjusiųjų metų čempionas FK Panevėžys prieš titulą bandančių susigražinti Vilniaus Žalgirį. Ir paveikslėje matome Vilniaus Žalgirio vilką, pasipuošusi jų marškinėliais. Varžybos, kaip rungtynės? Kaip klostėsi šios rungtynės? Tai rungtynės buvo pirmas kelinys labai įdomus. Panevėžys tikrai turėjo gan pavojingų momentų. Gan aštriai kontratakavo, atakavo ir Žalgiris turėjo. Buvo tikrai gan įdomus rungtynės. Ir pirmieji įvartį pelno Panevėžio komanda ir po to turėjo dar vieną momentą, jeigu būtų kritęs įvartis, galbūt rungtynės būtų klosčius, tikrai rungtynės su daug momentų buvo, man tai buvo labai įdomu žiūrėti šias rungtynės, bet Žalgiris susikrapšto pirmą įvartį ir lyg ir truputį atsipalaiduoja ir pradeda vis labiau ir labiau atakuoti ir galų gale pelno antrąjį įvartį. Na, Žalgiris tikrai žaidžia labai, mano akiai, patrauklų futbolą, gražų futbolą, kaip ir kalbėjo kiti ekspertai, kad esam jau išlepinti Žalgirio gražau žaidimų, mums nebužtenka rezultatų, norime ir patrauklaus akiai futbolo. Na, tą Žalgiris ir demonstruoja, tai Čeburinas neslėpė, kad Golubickas labai jo pasitikė ir matėme Golubicko kokį perdavimą išlaukė, gauna kamulį, kerta į aikštelę, atiduoda tokį perdavimą, kad žaidėjų belieka tiesiog paridenti kamulį į vartus. Tai aukščiausia klasė iš Golubicko. Tai toks Vilniaus Žalgiris ir vėl Panevėžys dega ir praranda taškus. Paskutinės aštuntojo turo rungtynės vyko tarp Kauno Žalgirio ir Dainavos komandų. Ir vėl magiškasis Nerijus Mačiulis sugeba iškovoti taškus, nors Dainava demonstravo tikrai neblogą gynybą ir gan ilgai laikėsi. Ir įvartį prasileidžia tik 71 minutę ir pralaimi tik minimalių skirtumų. Tai Nerijus Mačiulis pralaužė tą Kauno Žalgirio nelaimingų rungtynių seriją ir toliau juda į priekį ir demonstruoja, kad Kauno Žalgiris vis dar nežaisdamas labai gražau žaidimo sugeba susirinkti tas dvi pergalės ir šoktelti lentelėje aukščiau ir lyg ir nuramina šiek tiek visus Kauno Žalgirio fanus. Na, o apie rungtynių eigą, tai
Dainava surado 4 smūgius ir tik vieną į vartų plotą, o Vilniaus Žalgiris 12 ir 5 į vartų plotą. Tai, sakykime, pelnyta Kauno Žalgirio pergalė, antroji Nerijaus Mačiulio pergalė, 6 taškai ir, na, ką gali pasakyti apie šį trenerį? Tai daro tai, ko nepadarė Stalis. Kaip kiti ekspertai irgi prieš tai kalbėjome, ar forume kažkime, kuriame skaičiau, tai sakė, kad visos dabartinės pergalės negalės būti, nebus tai Mačiulio darbas, nes Kauno Žalgiriui buvo likę žaisti tik su Džiugu, Dainava ir Marijampolės Sūduva pagal tvarkaraštį. Tai skaičiavo, kad gali būti, kad čia bus 9 taškai. Iš 9 jau 6 Kauno Žalgiris iškovojo ir liko tik Marijampolė Sūduva. Tai ar būtų Glenas Talis čia pasiekęs tokį rezultatą, kokį Nerijus Mačiulis? Mano nuomonė, kad nebūtų, nes Nerijus Mačiulis šiek tiek pakeitė tą Kauno Žalgirį visiškai, ne visiškai, bet perdėlėjęs žaisdamas visai su kitais žaidėjais, šiek tiek kitokių išsidėstymų. Tai manau, kad buvo geras sprendimas tiesiog pakeisti Glenas Talį. Žiūrėsime, kokie tolimesni Kauno Žalgirio sprendimai ir labai laukiu paskutinės dvikovos, ar Nerijus Mačiulis sugebės iškovoti trečiąją pergalę. Devintasis turas. Greit prabėkime rungtynes. Kauno Žalgiris Sūduva. Balandžio 20 dieną, 15:00. Ir mano spėjimas yra čia, kad Kauno Žalgiris 1:0 nugalės Marijampolės Sūduvą. Ir tikiu, kad Nerijui Mačiuliui tai gali tikrai pavykti. Balandžio 20 dieną taip pat, 18:00. Šiauliai Dainava, mano spėjimas 0:0. Bet čia tiesiog spėjimas. Manau, kad gali būti lygiusios. Dainava demonstruoja tikrai gerą gynybą ir matome, kad prasileido tik vieną įvartį prieš Kauno Žalgirį. Komanda tikrai praleidžia labai mažai įvarčių. Šiauliai po rungtynių prieš Telšių Džiugą. Teko girdėti rūbiniai, kad iš Šiaulių rūbinės po rungtynių girdėjusi riksmai, pykčiai, nesutarimai ir Šiaulių komandos emocinė ir psichologinė būsena yra šiek tiek komplikuota ir nežinau, ar komanda ras vienybės ir jėgų pagaliau susivienyti ir žaisti kaip komanda, nes kažkas nelimpa Šiauliuose ir čia, manau, Dainava turi labai labai gerą šansą. Na, bet negalima nurašyti Šiaulių ir tikiu, kad Šiauliai bent jau apsigins gal. Tai pranašauju 0:0 šiuose rungtynėse. Balandžio 21 dieną 13:00. FK Panevėžys Transinvest. Dvi apatinės komandos turinčios po 6 taškus. Ir šiuo atveju, jeigu bent viena komanda pralaimės, jau turės atotrūkį 3 taškais nuo paskutinės vietos. Tai jau šestas. Ir žiūrint į Transinvest žaidimą, tai ir paskutinės Panevėžio rungtynės, jeigu taip kalbant apie paskutinės rungtynės, nes kol kas labai banguoja Panevėžys, tikrai nežaidžia geriausio futbolo, Transinvestas taip pat nežaidžia geriausio futbolo, bet kalbant apie paskutinės rungtynės, taip bandant nuspėti jų formą, tai man Panevėžys tikrai atrodė gan gerai prieš Vilniaus Žalgirį, tikrai neblogai atakavo, tu kūrėsi momentų, turėjo momentų, tiesiog nesugebėjo to realizuoti. O Transinvestas taip pat turėjo progų prieš Gargždų Bangą, bet na, nesugebėjo palaužti. Tai ką daryt? Spėju, kad bus lygiosios. 1:1. Balandžio 21 dieną Kauno 15:00, Kauno Hegelman, Gargždų banga, taip, kovinga komanda, bet matėme, kad įmuša įvartį, leidžiasi į žemesnį bloką ir ten Transinvestas turėjo tikrai nemažai progų ir gan gerų progų įmušto. Hegelman yra tikrai gerai atakuojanti komanda ir jeigu tu jai leisi užlipti, jį ir užlips, tai manau, kad čia bus Kauno Hegelman pergalė. 2:1. Balandžio 21 dieną, 18:25, centrinės rungtynės Vilniaus Žalgiris ir Telšių Džiugas. Pirmą vietą jam antikomanda kovos prieš antrąją vietą. Tai
Čiaburinas sakė, kad labai įdomi komanda, kad suburta labai kovinga komanda, turinti ir individualių žaidėjų, ir tenka sutikti su Čiaburinu, kad tikrai Telšių Džiugas demonstruoja patrauklų futbolą akiai, ir matysime, kiek Vilniaus Žalgiris yra pasiruošęs, kiek yra įdirbęs, kad galėtų prispausti Telšių Džiugą, ir matysime, kiek Telšių Džiugas bus pasiruošęs duot kovos ir kontratakos Vilniaus Žalgiriui. Tiesa, Telšių Džiugas turi labai skaudžių netekčių, tai yra vienas pagrindinių žaidėjų, žinome, Tomas Rapalavičius iškrito jau visam sezonui, dabar Marius Paukštė 2 mėnesiams iškrenta iš rikiuotės, teko skaityti, kad ir Gasiūnas ir Lukas Ankudinovas laukia tyrimų ir neaišku, ar dalyvau šis rinktinis, tai Telšių Džiugas turi šiokių tokių netekčių, bet prie tokios komandinės dvasės viskas yra įmanoma. Ir man asmeniškai labai įdomi dvikova. Tai ir Telšių Džiugas labai stebina ir vis atrodo, na dabar jau bus tos rungtynės. Ir visi vis galvoja, na dabar jau bus tos rungtynės, kai jau viskas Telšių Džiugas krisė, bet Telšių Džiugas visiems įrodinėja priešingai, tai aš nusiteikęs jiems leisti daryti tai toliau ir prognozuoju, kad čia gali būti lygiosios 1-1. Na ir mūsų turnyrinė lentelė. Vilniaus Žalgiris 19, Telšių Džiugas 15, Kauno Hegelman 14. Viduryje rikiuojasi Dainava 12, Kauno Žalgiris 10, Banga 10, Suduva 9, Šiauliai 7. Na ir paskutinės dvi komandos, Panevėžys 6 ir Transinvest 6. Ir raudonai pažymėjau paskutinės dvi komandas, jos ir tai būna pažymėtos, kurios viena kris lauk ir viena kovos dėl išlikimo, aišku, dar tik sezono pradžia, bet jos kausis tarpusavė, dėl to pažymėjau jas raudonai, tai kažkas čia sudėks, na, nebent bus lygiusios, bet nemanau, kad komandos turėtų tenkinti vienas taškas, čia jau turi spausti maksimumą, tai labai įdomi bus dvikova čia. Tai tokia ta turnyrinė lentelė ir matysime, kaip jį keisis po 9-ojo turo ir jau bus visos komandos žaidusios tarpusavyje, pirmasis ratas, na ir galėsim susidaryti šiokį tokį vaizdą jau, taigi kokio pajėgumo tos mūsų komandos. Na ir paskutinis dalykas, norėjau peržiūrėti lygos lyderius, tai įmuštus ir rezultatyvius perdavimus, bet nusprendžiau tai padaryti po 9-ojo turo, kai apsisuks jau visas ratas. Ir tenka atsisveikinti. Tokia sutrumpinta ta mūsų laida balandžio mėnesį, nes, kaip sakiau, grafikas labai įtemptas. Ir laukime su nekantrumu 9-ojo turo. Sėkmės! This is Telšė.